čia skrijom gatvėm, degant miesto švieso. O jinai su kirviu? Nežinai? Pabūdom ryte, pačiam blogiausiam rajone. Gyvenk tik šiandieną nebe, skaičiuok kaip laikas greitai bėga, nes rytai šauš nauja diena. Laikyk tai, kas tau brangiausia, arčiau, nes ji tavęs jau laukia, pati geriausia valanda. Vėl ir vėl keliu rankas aukštai. Gyvenk tik šiandieną nebe, skaičiuok kaip laikas greitai bėga, nes rytai šauš nauja diena. Bičiuli! Tu matei, koks džiaugsmas buvo, kai mane pamatė atsisukus? Yes! Kuo tu vardu? Laurynas. Nu, Laurynai, kiek tuo metų? 11. 11 metų? Wow. Kiek laiko dainuojau? Tris, gal du metus kažkas. Tris, du metus? O jūs bandėt patarti jam kažkam? Ne. Neįmanoma patarti. Ir štai neįmanoma, jam tikrai ne. Bet tu tikras rockstaras toks esi, ne, aš matau. Mėgsti roko muziką? Ne, aš gal... Tu taip įėjai į sceną stipriai. Aš nukritau ten. Mes tai galvojom, mažas žmogus su didelėm pėdom. Pradžiai pagalvojom. Okei, okay. Tai čia taip būna. Kai dariau porą kartų suktukų, Eurovizijoje man tiesą pasakius buvo nepavykę. Bet nieko, čia repeticijų reikalas. Svarbiausia tai, kad atsistoji, tai jo. Čia jau labai daug. Čia yra svarbiausia. Ar tu jautiesi pasitikinčiai scenui? Tai... Jau tik, kad reiktų padirbėti su tuo. Žinai, man tai atrodo, kad kai tu jame į tą natą aukštai, tai buvo nerealiai pasitikinti savim tą natą. Jo, Monika kaip tik ties natą ir paspaudė. Ir, o man, aš visą laiką galvojau, kad čia bus vaikinas. Ir įdomu, jis šoka ar jų dar ne, nes tikrai žinau, kaip ką mes galėtume kartu padaryti. Dabar matau, kad tikrai tu tą turi. Aišku, nežinau, kaip tu nusiteikęs, tikiuosi, kad tu nusiteikęs dirb daug. Bet jeigu tu nusiteikęs, rezultatas bus neišvengiamas. Taip kad kviečiu į savo komandą, Laurynai. Nu ką? Laurynai, visų pirma, aš sveikinu tave, kad tu čia atvažiavai. Kad tu nepabijoji. Tavo dainos pasirinkimas buvo labai geras. Ir parodė tikrai viską, ką gali. Ir tai buvo, nebuvo blogai. Iš tikrųjų nebuvo blogai. Aš tave sveikinu, kad tu čianai ir visi tave palaiko. Jis viską sakė, pats padariau viską. Teta parodė, pats užsiregistravau. Daugiau mažiau, jo. Tai vat už tą drąsą, kurią tu iš tikrųjų turi ir ką mes jaučiam, aš manau, kad tu tikrai vertas keliauti toliau ir būti stipriausiojo komandoje. Tai be abejo būtų mano komanda, tai iš karto tau kaip yra aiškiau ką rinktis. Laurynai, tavo sprendimas. Donatas. Yeah! Aš manau, nebuvo daug abejorių. Donatas, bravo.